Dar pernai metais mūsų sveikatos ministras Veryga paskelbė 10 testo klausimų, į kuriuos atsakė, jūs sužinosite, ar esate alkoholikas, ar ne. Todėl mūsų pareiga padaryti tyrimą ir išsiaiškinti, pateikti analizus, ar visa mūsų tauta nėra prasigėrusi. Todėl einame į gatves paklausti žmonių ir užduoti tuos Verygos 10 testo klausimų. Kiek standartinių alkoholinių vienetų išgeriate eilinę dieną, kai geriate? Formulė yra 500 × 5,5 dalinti iš 1000. Tai turbūt, jeigu alaus yra 2-3, o... Tai alaus 200 ml jau yra standartinis vienetas, va čia žiūrėkit. Aš vakar kaip tik vartojau ir man čia labai tokios sudėtingos formulės. O kiek tada suvartojote, aš iškontempliuosiu. Buvo 3 alaus, berods. Tai tada jūs suvartojot 7,5 standartinius vienetų. Man tinka. Gerai. Kiek standartinių alkoholinių vienetų išgeriate per vieną dieną, kai geriate? Tai vienas tada. Vieną? Jū. Nemeluoju. Nemeluoju. Nu rimtai, vienas alaus ir namo. Tikrai? Tikrai. Tai tada jau 4 standartiniai vienetų, ne 3. 2,5. Nu, taip išėjau pagal matematinius skaičiavimus. Mhm. Standartinio? Jo, va čia. 200 ml jau vienas standartinis. Kiek alaus per kartelį iš makalėm? Vieną alaus? Jo. O, tai ta vieneta. Vieną tik tais? Pusę alaus bokalo? Tarkim. Tarkim mane. O, porą vienetų. Porą vienetų. Kaip dažnai per praėjusius metus jūs nepadarėte to, ką turėjote padaryti? Tai daug apsių užsibrėžiu padaryti. A čia būtent irgi su šituo susiję? Nu, niekada rečiau nei kartą per mėnesį, kartą per mėnesį. Ai, ne, o tai omeny, tai jūs tą klausimą rišat su alkoholiu čia? Ne. Nu, čia Veryga kažkaip rišašt. Ai, nežinau. Nežino tą, ne. Aš vis ne, tai. Ai, gal tada kažkaip. Ai, čia kur bus ta anketa kažkur paskydėta visą, ne, čia kažką nu, tai girdėjau. Kažkaip čia, nes čia apie tą paskui, kaip čia. Mhm. Nu gerai, kaip dažnai per praėjusius metus nepadarėte to, ką turėjote padaryti? Gal, kaip ten buvo, kartą per mėnesį, gal kokį jo. Mhm. Kaip dažnai per praėjusius metus jūs nepadarėte to, ką turėjote padaryti? Ta prasme. Kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną. Jo. Nepadarot, ką suplanavote, ne? Jo. Kas tai yra tas, su kuo tai irgi su alkoholis? Nu, žinokit, nežinau, čia toks klausimas, tai tu gal? Nu, kažką suplanavot, priliuobėt ir tada nepadaryt. Ai, dėl šito? Nu, ne, taip, nebuvo. Nebuvo taip, ne? Ar dėl gerimo jūs, ar kas nors kitas buvo sužeistas? Nu, tai... tai be abejonės, kad taip. Nuolatos būna sužeisti dėl gėrimo. Ar dėl gėrimo jūs ar kas nors kitas buvo sužeistas? Ne, tikrai ne. Bet dėl gėrimo negali tai būti klausimą. Taip, tai suformuluotas dėl alkoholinių gėrimų pavartojimo. Taip. Kaip dažnai per praėjusius metus jums kilo noras išgerti rytą, kai jautėte pagirias? Ryte tai ne, bet per pietus tai taip. Kaip dažnai per praėjusius metus jums kilo noras išgerti rytą, kai buvo lengvos pagirios? Neskaičiuoju aš tokių dalykų. Nesąmonė. Nebūna, ne. Kaip dažnai per praėjusius metus išgerėte, jūs jautėtės kaltę ar sąžinės priekaištų? Nei kartą. Taigi skelbėme rezultatus, o jie gana teigiami. Mūsų tauta neprasigėrus, visi vaikšto blaivus. Še tau dar vienas daržas į tavo lauką, Karbauckai. Viso gero.